Nu ką, atėjo trečiadienis, tai einam bėg. Pirmiausia, kaip visad, avižos, kavytė ir bėgimas. Dabar yra 12:22. Ką aš veikiau visą laiką, montavau video ir nuotraukas, nes nespėjau pasivyt visko. Bet kadangi jau susitvarkiau darbus, dabar galiu sau leist bėgt, valgyt, sportuot. Nauja dienelė, ta pati dainelė. 60 gramų avižų ir druskytė. Koks mielas mini pienukas į kavytę. Vienu žodžiu, dabar einu, sutaršysiu avižas, o tada eisiu, pasimankštinsiu ir bėgsiu. Paragausiu, ar gerai iškepė, išvirė. Man skanu. Avižos kasdien yra gerai. Šiandien panašu laukia, kad plus 30, tai matysim, kaip čia įsisbėgt. Labiausiai, ko aš nenoriu, kad skaudėtų šoną. O kai bus, tai bus, pamatysim. Pirmas kilometras. Super gerai jaučiuosi, pagaliau vėl bėgu. Jau praėjo diena be bėgimo ir jau viskas atrodo. Atrodo, visą praradau fizinį pasirengimą. Antras kilometras, laisvai, lengvai. Jaučiuosi žiauri gerai. Kojos pailsėja, laikau ritmą, lėta gan pasilikti rezervui ant tų paskutinių kilometrų. Let's go! Aišku, tie vakarykščiai šokoladai tikrai nepadeda. Priaugau visą kilometrą, kilogramą per naktį. Nu, bet šitas vadinamas vandens svoris tikriausiai. Nes angliavandeniai sugeria visą vandenį, tai laikosi jisai. Ir taip svorio prideda. Nu, nieko, tikiuosi, sugrįšim prie 72 kilų. Ketvirtas kilometras. Jaučiu, karštis pareina. Nepasiduodam, važiuom toliau. Dėl ko labiausiai nerimauju, kai bėgsiu Vilniui, tai dėl skaudančių šonų, nes jie privertė mane sustot paskutinį kartą. Ir dėl to, kad pasiklysiu. Nes nežinau, trajektorijos tiksliai atsiuntė, bet ten į Stravą įsikelia, neaiškiai atrodo. Kiuosi bus rodiklės bėgant ir nenubėgsiu iki Kauno. Penktas kilometras, jaučiu kažką, pagaliau prakaitas išpylė, nes visai nieko nebuvo. Pasistengsiu šiandien nepasiduot. Nu ką, 5 kilometrai jau yra. Toliau. Jau yra 6 kilometrai, jau bėgu 46 minutės. Sakyčiau, visai dabar viskas neblogai, kad ir taip reitųsi toliau. Išbėgsiu ir sekmadienį. 8 kilometras, jau norisi šiek tiek pasiduoti. Kiek dar išgalėsiu, tiek dar numinsiu. Šiaip tai labai geras greitis, nes išlaikiau beveik per visą bėgimą vienodą greitį. Gerai, mažiau kalbu, nes uždusiu. Didžiausia problema dabar yra karštis. Nuo asfalto tiesiog garuoja, net smirda. Dar 2 kilometrai ir bus 10. Jau nubėgau 8,5 kilometro. Liko labai nedaug. Sunku. Žiauru. Čia dar šunų pribarstyta. Spygliuočiau, blemba. Liko dar 1,1 kilometras. Oro nebėra, koja skauda, bet viskas, nebegaliu pasiduoti jau. Nubėgau 10 kilometrų per valandą ir 15 sekundžių. Širdis atrodo tuoj iššoks visai. Kai tokia distancija nubėgia ir greitai, tai nesustot, nes ir širdis gali sustot. Reik toliau lengvai bėgt arba eit. Nešiu, nes nebapainu, aišku, norisi atsisėst, bet tai, kai atsisėdi, tai dar blogiau. Geriau užsivaikščiot, kad tas pulsas pats nurimtų. Nu ką, pagaliau pavyko grįžti namo. Eisiu, išsimaudysiu ir kepsiu bulvės su faršu. Nežinau, kas čia per patiekalas, tiesiog atsibodo ryžiai, bet angliavandenių reikia. Nusipirkau svogūną. Bulvių turėjau iš kaimo, dar davė maišiuką. 6 porcijos bulvių. Puikiai. Vos telpa keptuviai, tai nežinau, ar iki šiandien vakaro iškeps, o faršą gal atskirai dėsiu, nes net nežinau, ar tinka faršas su bulvėm. Bet dabar čirška bulvytės, uždengsiu jas ir kokiam 20 minučių paliksiu. Pagaliau dašu to, kad iš tikro labai tinka bulvė su faršu, nes gausis prancūziškas patiekalas hachis parmentier. Tenai yra bulvių košė, sluoksnis faršo su morkom ir vėl bulvės ir užkepta. Čia bus tiesiog keptuviai bulvės ir dabar va dar faršo įdėsiu ir dar morką turiu, tai dar morką įtarkuosiu. Bulbensi iškepiam. Labai skaniai pavalgiau, čia bus mano firminis naujas patiekalas. Dabar yra 7:30 vakaro ir dabar aš montuoju video ir retušuoju nuotraukas. Ir tą greičiausiai darysiu likusį vakarą. Tada tikriausiai eisiu į lauką. Nu, šiandien tokia dienelė. Bet labai džiaugiuosi bėgimu. Jis, aišku, manęs pareikalavo labai nemažai jėgų, štai visą likusią dieną šiek tiek zombiada čia. Nieko pasitreniravau, tikrai galiu nubėgti. Ir gerinsiu dabar laiką, gerinsiu visą šitą performance.
performance. Taip, va, ėmė ir sutemo. Žodžiu, visą laiką prasėdėjau prie kompiuterio. Tokia diena tikrai, tikrai labai tas bėgimas išjungė mane. Tai net nieko nevalgiau daugiau nei vakarienės. Tikrai labai daug suvalgiau tų bulių su faršu. Tiesiog nieko jau nebesinorėjo. Ypač po vakar tų sausainių tiesiog tokio reseto norėjosi, nes jau ten tai buvo. Tai žodžiu, daugiau taip nedarysim. Cheat days yra retas dalykas ir nepropaguoju šio iš viso. Ačiū, kad žiūrėjot šiandien ir paspauskit like mygtuką, užprenumeruokit, jeigu jums patinka šitie video ir susimatysim rytoj. Ate. Anything you